Sveiki, šiandien papasakosiu, kaip pasigaminti PCB, naudojant ultravioletinius spindulius. Visų pirma, mums reikės vienpusės stiklo tekstolito plokštės padengtos fotorezityvų. Geležies chlorido, ryškalo, spirito, atspausdinto takelių ant skaidrės su lazeriniu spausdintuvu. Bei žinoma ultravioletinių spindulių lempa. Na štai ir pradedam PCB gamybą. Pirma, nusibraižom takelius su programa ir atsispausdinam su lazeriniu spausdintuvu ant skaidrės. Pasiemam skaidrę, ant kurios jau atspausdinti takeliai, ir apkerpame arba apipjauname aplink takelius. Ir štai gavome PCB gamybai paruoštą skaidrę. Paimam stiklo tekstolitą ir nuplėšiam plėvelę. Tada uždedam skaidrę ant stiklo tekstolito. Bent vieną kraštą priklijuokite su izoliacija, kad švitinant ir pastumus netyčia nebūtų sugadinta plokštė. Jinai turi gautis lygiai priglūdusi prie stiklo tekstolito. Paimam paruoštą plokštelę ir uždedame ant stiklo. Paimam kokį nors nesunkų daiktą, kad atlaikytų stiklas ir prispaudžiame plokštelę. Įjungiame ultravioletinės lempas. Na štai, praėjus tam skirtam laikui, nuėmėme svorį ir pakeliame plokštelį nuo stiklo. Atsargiai nulopame plėvelę, neprilėsdami stiklo tekstolito. Matosi vos įžiūrimi takelį. Įpilame ryškalą į indelį. Paimam plokštę ir įmerkiam į ryškalą. Štai matome, kaip išryškėja takelį. Tą patį padarom ir su geležies chloridu.
Įmerkiame plokštelę į geležies chloridą. Ir teliskuojame. Kai takelį išsiesdina, išsiemame ir nuplauname po vandeniu. Štai matome takelį. Dabar pasiėmame spiritą arba nagų laką, šiek tiek vatos ir plokštelę. Sudrėkiname vatą. Ir stipriai nuvalome su vata takelius, kad nusivalytų fotorezityvas. Tai matote, kaip atrodo nuvalytas fotorezityvas. Ir nuvalote visą plokštelės fotorezityvą. Ir dar kartą nuplaunate po vandeniu. Na štai, ir PCB pagaminta. Beliko tik tai susigrėžiot skilutės, jei jūs jų turite. Sėkmės darbuose!